komandos. Na, viskas lieka taip pat. Šiandien įtikinamai trečią savo pergalį iš eilės iškovojo Kroatijos komanda įveikdama Pietų Korėja. Dabar pirmuosius rungtynių taškus pelno Gomija. Ir Limano Diopo blokas Karoliui Ražukui. Taigi, Diopas dar kartą sėkmingai žaidė šiemet preliminariuose pasirengimo ir nemažą rungtynių dalį. Dominavo aikštėje, bei pergalį iš rankų išleido tik, sakykime taip, stebuklo, nedidelio stebuklo dėka. Dar vienas Diopo blokas ir dar kartą tam pačiam Karoliui Ražukui. Alberto Martinas. Pučiamas ir jo. Mestas kamuolys Gediminas Žalalis. 27 taškai vakar rungtynėse su Pietų Korėja ir šio pasirodymo, šio benefiso dėka Žalalis yra antras pagal rezultatyvumą Lietuvos komandos žaidėjas. Šiose pirmenybėse po Edvino Šeškaus. Jis, kaip jau sakiau, 14 kėlinio pabaigos, 2-15 numeriai, 2 aukščiausių komandų žaidėjai Diopas prieš Giga. O čia išlaiko pauzę. Išlaiko gražią pauzę Agustis Sansas. Jo taškai ir iš tų buvusių 5 taškų pranašumo, kurį kėlinio minutę. Ir pažeista vidurio linijos taisyklė. Davidas Kiartė pasivaikščiojo pirmin atgal. Gūščiojo pečiais netikėdamas, kad buvo būtent taip, bet teisėjai aišku matė. Įspūdingas Ernesto Serkevičiaus reidas, netaiklus metimas, bandė ten dar kartoti metimą Edvinas Šeškus, bet kamuolio nepasiekė. Viena paskutiniųjų ispanų atakų šiame kėlinyje. Meta ir pataiko. Veronas Ventura pataiko iš toli, antrasis ispanų tritaškis šiame kėlinyje. Kalbėjo apie tai, kad galbūt ne pagrindinis. Ispanų ginklas yra tritaškiai, bet aišku, niekada negali žinoti, jeigu pajus ritmą, tačiau tritaškio atsako ir lietuviai. Likus žaisti mažiau nei 19 sekundžių, pataiko Ernestas Serkevičius 17-13 Lietuvos komandos naudai. Rezultatyvus perdavimas į Šeškaus. Ginčio situacijų nebus, trečiai kėlinį. Su kamuoliu pradės Lietuvos komandos krepšininkai. Kol kas problema, tritaškiai, varžovų tritaškiai, kol kas problema. Alberto Avaldė pataiko. Dar vienas iš tų žaidėjų, kurie nediktavo ritmą puolant varžovų krepšį pirmose dviejose rungtynėse. Tiesą sakant, po pirmojo kėlinio krito į akis tai, kad gerai savo puolamąjį darbą, pavyzdingai savo puolamąjį darbą atlieka lietuvių starto 5-14 taškų, tik Ernestui Serkevičiui pavyko pridėti dar vieną tritaškį. Ispanų suolas, ispanų starto penketas per pirmąjį kėlinį pelnė vos daugiau nei pusę komandos taškus. Ir taškai, kuriuos pelno Žydrūnas Jurgutis. Be taškų vakar beje, nepaisant to, kad Lietuva įmetė 119, pagrindinis rinktinės įžaidėjas nepelnė nei ir visi jo taškai lieka tie, kuriuos jis pelnė pirmąją dieną rungtynėse su kanadiečiais. Tų taškų yra 13. Norbertas Giga yra paskutinė ir labai rimta užtvara. Ginant savo į krepšį, antrasis jo blokas. Prie ryškesnių pavyzdžių galbūt galėtume priskirti lietuvių. Kamuolio nepasiima po minutės pertraukėlės. Lietuvos komandos situacija nepagerėjo. Na, čia galima pasidžiaugti nebent tuo, kad taškų nėra. Sugebėjo Karolis Ražukas sustabdyti į Limaną Diopą, bet Diopas turės galimybę savo taškų surinkti. Jeigu, aišku, pataikys bauda. Ispanijos komandos žaidėjas, 7 taškus jis yra įmetęs, o net kai ispanai nepataiko 3 taškų kovų, dėl kamuolio po savojų krepšių nebepavyksta ir tai yra 2 pagrindiniai dalykai. Na, Haroldas Apraikinas nutraukia taškų sausrą. Ir antras metimas taip pat pro šalį, bet kamuolį sugraibo ten Davidas Kiriartė. Įspūdingas. Gražus Davido Kiriartės metimas. Jau skubama turbūt nebus.
Dabar bus žaidžiama iki pabaigos. Na, štai taip pat metamas kamuolys ir padaroma tai, ko nereikėjo daryti. Atsiduria prie tritaškio linijos vidurio puolėjas Norbertas Giga ir užgriūva ant Jose Nogeso, kurio baudos metimas. Imanas Diopas spaudžiamas ten, bet Gedimino Žalalio spaudimas ir komandos draugų pagalba. Lietuvių aukšto ūgių nepadėjo Karolis Ražukas. Taip pat atsako savo taiklių metimų 38-36. Ir toliau Lietuvos komanda lipa varžovams ant kulnų. Puikus perdavimas. Puikus perdavimas, kurį tarsi ant lėkštutės. Agustis Sansas padėjo. Iš toli Grabauskas. Meta nepataiko. Ir štai toks derinys. Martinas Sansui. Dar viena greita ataka, kurios ašis yra staigus įspūdžiai. Taranas Ventura prieš Karoldą Saprakiną. Dar vienas perdavimas ir dar du taškai iš po krepšio Jose Nogeso. Saprakinas jau beveik pasiekė. Vidurkis 10, šiandien 9, labai sunku metimą. Pataiko Agustis Sansas. Ir vėl minus. Iš toli ir taikai Agustis Sansas. Na, galimybės mesti. Grabauskas iš toli. Šiek tiek per trumpas metimas ir ispanai pasileidžia į greitą puolimą. Puikus aikštės matymas, puikus. Alberto Martino perdavimas, dar du Agustis Sanso taškai ir Pauliu Juodžiui reikia minutės per traukėlę. Nu štai toks perdavimas šį kartą. Šį kartą Agustis. Vagiamas kamuolys iš Martino pasileidžia į priekį Žydrūnas Jurgutis. Pataikyti jam nepavyksta ir kas? Fiksuojama pražanga. Ne, ne, pražanga paskutinė sekundė netrodo nėra fiksuojama. Ir tai reiškia, kad mes keliaujame į pertrauką tarp trečio ir ketvirtojo kėlinio, ispanams turint 5 taškų pranašumą prieš Lietuvos komandą. 19 taškų. Daugiau dviženklėje zonoje nėra nei vieno krepšininko. Lukas Grabauskas ir dar vienas tritaškis. Saprakinas. Yra dar vienas krepšininkas dviženklėje zonoje. 12. Karoldo Saprakino taškas. Po 8 yra surinkę Lukas Grabauskas ir Edvinas Šeškus. 64-64 po Agustis Sanso. Tai klaus tritaškio. Klaus metimo 66-64. Pirmasis, beje, tai klaus Grabausko dvitaškį šiandien. Pirmasis tai klaus žaidimas, tai klaus metimas ne nuo baudų metimo linijos. Prieš tai visi 8 taškai buvo surinkti būtent baudomis Ilimanas Diopas. Šiandien pristabdytas 7 taškai. Dar kartą iš toli. Prakiūro visiems. Prieš tai pataikė Serkevičius, pataikė Saprakinas, dabar tritaškių baudžia ispanus. Ir mažu penketu žaidžia Lietuvos komanda. 4 iš 5 starto penketo krepšininko aikštėje. Ir vietoj 66 dėl pastato užtvarą Martinui, dar kartą iš toli ir dar kartą taikliai. Nesulaikomas šiandien Agustis Sansas, 19 iš jo taškas. Jurgutis. Dar kartą Žydrūnas Jurgutis iš toli ir dar vienas taiklus Lietuvos komandos tritaškis. Ispanijos rinktinės treneriai priversti prašyti minutės. Šiandien tai yra individualiai. Šios rungtynės jam gerokai sėkmingesnės negu vakarykštės su Pietų Korėja. Tačiau savo tritaškiu atsak. Ernestas Serkevičius grįžta į aikštę ir tęsia savo šou. 21 iš šio gynėjo taškas šiandien. 75-72 ir 2 paskutinės ketvirtojo kėlinio minutės. Martinas pralenda po krepšiu, pelno taškus ir dar stos prie baudų metimo linijos.
Tai yra galimybė išlyginti rezultatą. Dar blogiau penktoji pražanga Serkevičiui. Tam reikia rezultatyvios atakos. Jurgučiui tritaškio niekas išmesti neleis. Meta iš vidutinio nuotolio Lietuvos komandos įžaidėjas ir pataiko. 77-76, aišku, ispanų trenerių atsakė. Ieško variantų Jurgutis, perdavimas po krepšių, nepataiko Gediminas Žalalis, bet ispanai nebespėjo vis dėlto nieko. Neįtikėtinas scenarijus, trejos rungtynės ir trečios. Edvinas Šeškus pats po krepšių ir nepavyksta. Nepavyksta pataikyti, ispanai atsako taikliu metimu. Feranas Ventura, jo tritaškis ir 80-77. 80-77 Ispanijos komandos naudai. 13-asis Ventūros taškas, rezultatyvesnis už jį komandoje tik Agustis Sansas. Jis surinko 21. 6 sekundės atakai, sapraikina Šešku ir 10-ąjį savo tašką pelno Edvinas Šeškus. Sapraikinas. Ryštingai pats ir štai toks metimas. Haroldas Sapraikinas ir 14-asis jo taškas. Gynėjai šiandien baisiausia lietuvių rykštė ispanams. Ernestas Sirkevičius 21 taškas, Haroldas Sapraikinas 14. Žydrūnas Jurgutis 12 netaiklus. Netaiklus buvo Ilimano Diopo metimas, tačiau po varžovų krepšių kamuolį ima Jose Nogesas. Jo taškai ir negana to penktoji asmeninė pražanga. Grabauskas veržiasi pats ir du iš eilės blokai, netgi ne blokai, tai yra abiem rankomis ima į glėbį kamuolį virš varžovų galvų. Ilimanas Diopas dabar apsiginti yra gyvybiškai svarbu. Ispanijos krepšininkai, aišku, niekur neskuba. Laikas jų sąjungininkas, o Agustis Sansas žudo. Tiesiog žudo šiuo tritaškiu. Pauliaus Juodžio komanda, lietuvių treneris prašo minutės per traukėlės, -6. Jį apsigynus be pražangos, laiko lieka labai mažai. Tam, kad būtų galima išgelbėti, ne, vis dėlto lietuviai apsigina, pasileidžia į priekį. Žydrūnas Jurgutis ir blokuojamas. Na, ne tik blokuojamas, kiek tiesiog kamuolys nupučiamas. Nuo lanko. Jose Nogesas. Pasižymi šiuo efektingu gynybiniu veiksmu. O Martinas į greitą puolimą. Be pražangos Haroldas Sapraikinas varžovą sustabdo. Dar pabando, na, turbūt jau galvojama apie taškų santykį, kuris gali būti reikšmingas, kai įvykiai klostosi, štai taip bando. Desperatiškai bando paskutinėje atakoje dar bent jau sumažinti skirtumą. Lukas Grabauskas 91-83, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Kaip įprasta, po pratesimo Lietuvos krepšininkai patiria antrąjį pralaimėjimą šiuose pirmenybėse.